Čia mes šiandien paruošėm rubriką, kaip laiką savo leidžia Kšistofas ir Darišas. Lavrinovičiai. Mes tai žinokit už krepšinį, už sveiką gyvenimą. Būdą. Gyvenimo būdą, todėl va, nevartojam absoliučiai alkoholio po 8 valandos. Jo. Nevalgom jokių čipsų. Ir pastoviai sportuojam, nevalgom čipsų, ne, absoliučiai ne. Pastoviai sportuojam, žaidžiam krepšinį. Ir viskas pas mus yra... Net kabelis zaibys. Taip. Nusišypsuok.